Dabar pati svarbiausia dalis, ypač visoms moterims, kurios labai nori būti lieknos tokios kaip Vaida. Funkcinis maistas. Pasidarai iš ryto arba vakare, kada nespėjai pavalgyti, skaidulos išbrinksta. Valgyti ne visi nori ir esi forever young. Ačiū. Šiaip mano geriausias sporto treneris, va čia kažkur tais bėgioja ir mano figūros pagalbininkas, išlaikytojas, bet šitas, manau, irgi labai buvo dar svarbu.